creduto a la parola del Signore. Bažnyčia tai ne naujų narių ieškanti organizacija ir ne tam tikras idėjas skelbianti žmonių grupė, bet motina, kuri perduoda žmonėms iš Jėzaus gautą gyvybę. Kalbėjo popiežius Pranciškus, penktadienį susitikęs su 7000 neokatechumenų kelio judėjimo narių, kasmetinio misionierių siuntimo proga. Motina bažnyčia tik tuomet sugeba įvykdyti savo pašaukimą, kai pati gyvena gailestinga Dievo meilė, kai nepasiduoda nevienybės pagundai. Lygiai pavojinga yra ir pagunda sekti pasaulio dvasia. Mūsų supasaulėjimas Dievui nepatinka, sakė Pranciškus. Jūs gavote didžiąją charizmą. Charizmą atnaujinti gyvenime krikšto sakramentą. Ogni carisma è una grazia di Dio per accrescere la comunione. Kiekviena charizma yra Dievo dovana ugdanti bendrystę. Tačiau charizma gali nusilpti, ypač jei užsidarome ar ją giriamės, kai norime išsiskirti iš kitų. Dėl to reikia saugoti charizmą. Jūs saugokite savo charizmą. Kaip ją saugoti? Einant nuolankumo ir klusnumo keliu. Jei mums nestinga kuklumo ir nuolankumo, Dievo dvasia veikia mumyse, kaip veikia atviroje, nuolankioje ir kuklioje mergelėje Marijoje. Visada turite saugoti savo charizmą, apvalydami ją nuo galimų žmogiškų persistengimų, siekdami vienybės su visais ir būdami klusnus bažnyčiai. Purificando gli eventuali eccessi umani mediante la ricerca dell'unità con tutti e l'obbedienza alla Chiesa.